Sveiki visi Tupperware mylėtojai. Štai ir balandis. Ir mano rankose balandžio brošiūra, joje net 16 puikių pasiūlymų ir vienas puikus receptas. Keliaujame į balandį ir kaip visada pradėsiu nuo to, kągi gali gauti dovanų. Ir nuo balandžio mes turime, nežinau ar tai bus visą laiką, bet balandį turime naują programą, kuri vadinasi ne šeimininkių programa, nes šiuo metu vakarėlių vyksta mažiau, o klientų programa ir gali gauti dovanas. Tie klientai, kurie užsisako už tam tikrą sumą. Tai tuoj pasakysiu už kokią ir ką gali gauti dovanų. Jeigu klientas užsisako už 100 eurų, tada jisai gauna dovanų Clear serijos 610 ml indelį su sandariu dangteliu. Mano šita serija yra pati mėgstamiausia, aš joje mėgstu. Ir laikyti šaldytuve gaminius ir serviruoti ant stalo. Ir kai reikia kažkur tai neštis pasiimti su savimi, irgi labai patogu. Jinai turi tokį skaidrumą kaip stiklo, bet neturi trapumo kaip stiklo. Jisai negaliu pasakyti, kad visai nedūštantis, jeigu jį pilna, ko nors pridėję, numesti ten plytelių gali suskilti. Bet realiai paprastai nukritęs, jisai tikrai jums nesuduš. Puiki dovana, bet dažnai būna, kad klientai užsako už didesnę sumą. Visą tai tiesa rasite brošiūros va štai čia, paskutiniame puslapyje. Ir matysite, kad užsakė klientai už didesnę sumą, už 160 eurų. Jie gauna dovanų netgi du fantastiškus gaminius, kurie tikrai reikalingi pavasariu ir labai gerai, kad jie yra balandį būtent dovanų. Tai mūsų izoduo serijos padažinė ir 1,5 litro indas skirtas serviravimui arba laikymui. Aš, kai pristatinėsiu visą mėnesį, apie izoduo seriją papasakosiu daugiau, tai tada prisėsiu ir štai šitus ir papasakosiu ir apie juos, kad nekalbėti du kartus apie tą patį. Ir tai dar ne viskas. Visi, kurie užsisako 160 eurų, jie gali įsigyti ryžių indą. Tas ryžių indas, pasitikrinsiu turi, bet man atrodo, jisai yra 550 ml talpos ryžių indas, toksai individualus ryžių indas, kainuoja 6,5 euro. Ir jūs galėsite įsivirti ne tik tai ryžius, bet ir kažkokias tai kitas kruopas, tą, ką mes darome dideliam ryžių indė, galėsite puikiausiai pasigaminti ir šitą. Pilat ryžius, užpilat vandeniu, uždengia dangtelį, apie 10 minučių į mikrobangę, gal net trumpiau, nes nedidelis kiekis. Lygiai taip pat galėsite virti perlinės kruopas ar kažkokius kitus dalykus. Tai va, tokia mūsų yra naujoji klientų programa. Iš tikrųjų, rasite, ką galima įsigyti šitame mėnesį, nes tikrai labai daug šaunių pasiūlymų. Taigi, grebiu brošiūrą, verčiu ir pirmam puslapyje randu tai, kas padės jums įvesti tvarką ir padės jums šaldytuvą sutvarkyti, spintelę sutvarkyti ir indai tie, kurie iš tiesų labiausiai turbūt reikalingi mums kiekvieną dieną. Ir mes turime naują seriją, Clear matesnai vadinasi, štai va tokie va skaidrus indeliai, jums turbūt gerai matosi. Šoniukose jų yra va tokios išsikišusios matinės dalys. Tos išsikišusios matinės dalys reikalingos tam, kad kai mes vežame kur nors arba dedame tą indelį arba imame į rankas, kad jisai mažiau raižytųsi, nes mes tarsi imam už tų labiau matinių dalių. Ant dugno yra štai tokios iškilusios kojytės. Ir tos kojytės atitinka dangtelį, tai jeigu jūs statote dvi dėžutės vieną ant kitos arba ant didesnės statote mažesnės, jūs paprasčiausiai jas tarsi pastatote į teisingą vietą tam, kad stabiliai stovėtų. Ir yra pakankamai sandarus dangtelis, kiek jau gali būti tas keturkampis dangtelis sandarus, bet jisai yra minkštas, užapvalintais šoniukais, tai puikiausiai galėsite nešiotis ir mišrainės ir visus kitus dalykus, kokius tik tai norit. Ir pats dangtelis yra lankstus, tai mums bus labai lengva jį atidaryti. Bet kaip džiaugsis visa šeima, kai matys, kad jūsų maisto likučiai ar paruoštas maistas ar sumarinuota mėsa, sudėta į skaidrius indelius ir jie gali rasti viską ir viską matyti, kas yra šaldytuve. Tai kokius mes rinkinius turim? Labai įdomus jų tūriai, kai kurių dėžučių. Mažiausios dėžutės yra 460 ml ir yra toksai rinkinukas iš dviejų dėžučių. Labai reikalinga, mažylės visada yra reikalingos mūsų namuose. Kitas rinkinukas yra sudarytas iš dviejų litrų. Oi, ne tą paėmiau, man dar irgi jos naujieną, bet nerealiai gražio. Va štai šitos dviejų litrų 550 ml
tūris, labai sakau, toks įdomus. Ir kita yra 715 ml, irgi toks. Mes įpratę, kad būtų lyginiai, bet čia nelyginiai. Ir štai šitas varinkinukas atrodo taip, irgi šoneliai matiniais, kojytės yra, kad viskas stabiliai stovėtų. Jeigu turit šitas, galėsite dėti taip. Nu, šaldytuvas tiesiog blizgės. Įdėsiu nuotraukas į naujienų laišką, matysite, kaip atrodo fantastiškai gražiai su šitom dėžutėm, kai mes sudedame maistą į šaldytuvą. Tiesa, jeigu kur nors nuvyksite į iškylą, irgi labai puikiai galima su ją tiesiai serviruoti, jinai tokia pat skaidri kaip ir mūsų Clear serija, tai iš tiesų labai derės vienas prie kito. Ir yra didysis rinkinukas, kuris sudarytas dargi pridedant 1 litro 620 ml dėžutę, taip atrodo mūsų didysis rinkinukas. Rekomenduoju, naujieną, niekas dar jų neturi. Lietuvoje turi tos, kurios dalyvavo džiubilijos, gavo dovanų, tai jau turbūt pratestavo ir galės pasidalinti savo įspūdžiais. Tai vienas rinkinukas ir dargi turime mano mėgstamas dėžutės. Aš kai tapau tu pervarę demonstruotoją, jau šitas mano ištestuotas, aš kai tapau tu pervarę demonstruotoją prieš 25 metus ir dalyvau pirmam susitikime, aš gavau būtent tokią dėžutę dovanų. Tik jinai buvo baltų dangteliu ir čia ant viršaus surašyta Kitchen Organizer, man atrodo, neatsimenu, kažkoks uždėtas štampukas buvo. Ta dėžutė tarnauja iki dabar mano namie. Galėsiu ją atsinešti tu pervarę mylėtojų susibėgimą jums ją parodyti, kaip atrodo dėžutė, kuri pragyveno namuose mano 25 metus ir kuri yra naudojama pastoviai, nes mes čia ir mėsas marinuojame, ir mišrainių likučių sudedam, ir žuvį, ir viską, ką reikia laikyti, ir transportuojam, ir laikom šaldytuve, nes puikus tūri, štai yra 1,9 litro, ai, dar tiesa, jos puikiai tinka ir laikyti spintelėje, nes kombinuojasi su mūsų kompaktiniam dėžutėm. Aukštis toks pat kaip ir spreismeikerių, kaip ir kompaktinių dėžučių, tai galite taip pat laikyti kruopas ar kažkokius tai kitus dalykus, va taip sudėjus vieną ant kitos spintelėje. Tos dėžutės turi va štai tokį va praplatėjimą toj vietoj, kur užsidengia dangtelis. Tikslu tuo, kad kai aš uždengiu dangtelį ir noriu vežtis kur nors ir kad užklius, pavyzdžiui, kur nors krepšyje, kad neatsidarytų dangtelis, tai padarytas va tas praplatėjimas. Šonuose to praplatėjimo nėra, tam, kad mes lengvai atidarytumėm. Ir dangtelis turi dargi va tokį vasijonuką, kad būtų lengva paimti. Šonai dėžutės yra matiniai, dėl to neliks ant spaudėlių nuo mūsų ten kokių gal kažkiek riebaluotų rankų ir taip pat ilgiau išliks ta dėžutė graži ir nesusiraižiusi, nes matinė dalis automatiškai daug mažiau raižiuose. Ir didžioji dėžutė, kaip minėjau, 1,9 litro, mažoji yra 850 ml, jos puikiai dedasi viena ant kitos, kompaktiškai labai guli šaldytuve. Jeigu jūs, pavyzdžiui, padėjot 4,4 litro Vensmartą, tai ant jo idealiai telpa dvi vieno šalia kito, va taip, šonu padėti dėžutę. Ir galima įsigyti arba tokį rinkinį, kaip aš turiu, arba galima įsigyti du tokius rinkinius ir tada jūs sutaupate dar daugiau. Vienas rinkinys gaunasi 15 eurų, tai yra 29 eurai už du rinkinius. Nu, idealus pasiūlymas, dar vienas dalykas, kurį aš jums tikrai rekomenduoju. Šį mėnesį daug dalykų yra, kurie man labai patinka, tai tikrai rekomenduosiu daugą. Dar vieną dėžutę, irgi namuose turim gal tris, ir ją naudojame tiek maisto laikymų šaldytuve, tiek susidėti smulkmenas įvairiausio stalčiuje, tiek pasiimti su savim kažkur tai vykstant. Dabar, pavyzdžiui, pas mane šaldytuve guli torto likutis. Idealiai čia įdėta, pasiemėt, atidarėt, atsipjovėt ir viskas puiku. Galite dėti kokius ten mėsos vyniotinius, galite dėti vytintas dešrelės ar kažką, ar netgi sūrį. Ir ta dėžutė turi dangtelį ir korpusą, jie išsardo, tiesa parodysiu kaip išsardo ir kaip nereikia išardyti. Va taip, nelupkit vieną ranką, nes tada galit nuplėšti lankstą. Įmat va šitaip va ir nustumėt dangtelį. Viskas. Taip labai patogu plauti, taip labai patogu laikyti. Norite naudot, uždėjote, prisitepėt sumuštinių, susidėjot į dėžutę, įsimetėt į krepšį ir vežatės. Norit valgyt, vieną ranką atsidarėt ir puikiausiai savo valgo, ar mašino, ar kažkur tai iškilo, ar kažkur tai gamtoj. Liko kažkas, bum, iš šaldytuvą. Norit ten sudėti kažkokias, ten, pavyzdžiui, turit gal torto žvakučių, kažkokių dar ten krepšelių, kepimui, keksiukų, irgi galit viską gražiai susidėti vienoje dėžutėje ir pasidėti virtuvėje ir pasidėti stalčių kažkur. Irgi gaminys, kurį rekomenduoju. Smaližiukai, jie visada yra labai paklausus. Ir tai mes jos turim pardavime, kaina tobula 9,90. Iš tiesų superinė ir daiktas superinis. Na štai prabėgo mes per pirmą puslapį. O antram puslapį pirmą.
Mėnesis viršuje yra mūsų žvaigždė. Turbūt daugelis Lietuvos gyventojų turi šitą gaminį. Ir kas turi, visada visi labai džiaugiasi. Ir kai įsigyja, tada jau rašo, sako, oi, man reikia dar vieno, noriu padovanoti ten mamai. Man reikia dar vieno, noriu padovanoti draugai. Ideali dovana, nes jis jums tarnaus ilgai ir jūs tikrai jo džiaugsitės ir naudositės namuose. Tai yra mūsų Supersonic smulkintuvas, su kuriuo galėsit smulkinti pradant žalumynais, svogūnais, riešutais, daryti užtepėlės, sukapoti kokią nors mėsytę, virtą ar kokią vištieną, netgi žalę galite sukapoti, daryti pesto, nu žodžiu, labai daugą. Principas veikimo labai paprastas. Jisai turi labai aštrius peiliukus, tie peiliukai dėti apsaugą, tai nepameskite. Ir jie yra va taip truputėlį nulenkti tam, kad kai mes kapojame, viskas maišytųsi puikiausiai. Įstatom peiliukus, dedam į viršų savo norimą sukapoti produktą. Gal jūs norėsite pasidaryti tokį sveikuolišką dalyką, įdėjot citrinos, įdėjot imbiero, įdėjot medaus ir nori tokį pasidaryti energijos šaltinį. O gal tik tai imbierą norit sukapoti kokiam patiekului, ar ten tik svogūną norit, ar česnaką norit sukapoti, ar žalumynus darant, ar žalumynų pesto darant. Nu, nesvarbu ką, sudedam, uždarom, tada pasidedam ant stalo, įsivaizduokit čia stalas, laikom ranką ant viršaus ir šitą virvutę traukiame lygiai grečiai stalo. Netraukit į viršų, netraukit žemyn, bum, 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 ir susikapoja viskas idealiai. Reikia tik kelių patraukimų, jeigu reikia stambiau, pavyzdžiui, rieštus į kokį piragą, patraukit kelis kartus. Reikia smulkiau, patraukit dar kelis kartus, reikia dar smulkiau, patraukit dar kelis kartus. O jeigu reikia į miltus, tada drąsiai sukapojam ir turim sukapotą į miltus. Labai svarbu išmokti išardyti dangtelį, išmokti tai nesunku, bet svarbu nepamiršti plaunant išardyti dangtelį. Štai, nes dalis, kuri yra su virvute, jinai negali būti jokių būdų šlapinama. Čia yra toks raudonas mygtukas. Uždedam pirštą ir labai silpnai paspaudžiam, nespauskit stipriai, nes jo nereikia įmygti, reikia truputukas pustelti. Ir tada baltą dalį sukam į save, o raudoną nuo savęs. Viskas, dangtelis išsardo, ta dalis niekada nešlapinama. Tą dalį galite plauti, kaip tik pagidaujat. Jeigu taip nutiks, kad jūs įmesite kriauklę, išplausit su viskuo ir ką tada daryti? Tada jūs paprasčiausiai išluostikite tą virvutę ir va taip įkišę ją išdžiovinkite, kad jinai pilnai išdžiūtų ir tada vėl susukite ir galite vėl puikiausiai naudoti. Čia yra toksai judanti tokia balta dalis. Jeigu jūs išplausite jį visą, gali būti, kad čia pateks nešvarumu ir ta balta dalis prikips va čia viršuje. Tai tada irgi principas labai paprastas. Paimkit su ką nors, įdėkit kokį nors smeigtuką ar šakutę, atkabinkit ją nuo va čia to priskretimo, užpilkit verdančio vandens, kad išsiplautų, kas yra viduje, išdžiavinkite virvutę ir naudokite jį toliau. Bet geriau nešlapinkite. Kaip surinkti? Čia yra tokia rodiklytė. Įstatome tą išsikišimą į rodiklytės vietą ir pasuka. Viskas. Dangtelis surinktas. Fantastiškas reikalas. Mes jį pasiemam visada, kai važiuojam atostogauti, mes dažniausiai važiuojam prie jūros ir darome visada patys valgyti. Tai turbiukas visada keliauja su mumis kartu, nes, nu, kam pjaustyti, jeigu gali žink, žink, žink ir viską sukapot. Turbiukas. Jeigu jau kalbam apie maistą, jau kažką kapojam, gal sriubą virsim, gal dar kažką, tai žinoma, reikia puodo. Šitas puodas 5,7 litro, jisai nenaujas, jisai atkeliavo iš mano namų, tai kas bus ofise, galite apžiūrėti, kaip atrodo puodas, kuris tarnauja turbūt jau metų 20. Tišef puodai, jie yra visi vieno principo, jie yra va štai tokie va išapvalinti, tai yra kaip spurga tokia, apvalus padarytas. Tai padaryta todėl, kad ne taip išbėgtų maistas iš puodo, kad būtų patogiau maišyti, nes kai yra kampas, va čia va toksai aštresnis, tai pavyzdžiui, kai norite išimti ar su kiaurasamčiu, ar su samčiu, tai daug patogiau, kai jis yra apvalesnis. Viduje puodo visur yra matavimo skalė, tai jeigu jums reikia kažkiek įpilti, jūs galite matyti, kiek yra visų puodų, yra 5 sluoksnis dugnas ir 3 sluoksnis korpusas. Jie labai gerai į save sukaupia šilumą. Ir
Aš, pavyzdžiui, kai verdu, kaip pavyzdį pasakysiu, aš kai verdu daržovės, aš sudedu daržovės, pavyzdžiui, bulvės man reikia išvirti, tada įpilu į dugną, nu, maks per pirštą vandens, netgi galbūt ir mažiau įpilu vandens, uždengiu dangtį, užstatau didesnę ugnį, kad užvirtų mano puodas ir tada sumažinu. Ir viskas, mano daržovės verda garuose. Ta pati principą pabandžiau padaryti, būnant ne namuose, su paprastu plonesieniu puodu. Vanduo labai greitai išgaruoja ir bulvės prisvyla. Čia ta, tas vanduo, tas to, net nežinau, tas puodas neleidžia išgaruoti vandenį ir jūs galite puikiausiai išvirti garuose. Dargi ką galima tam puode daryti, galime jame kepti, taip kaip kepame keptuvėje. Praeitą mėnesį mes turėjom tokio pat principo keptuvę. Irgi kaitinam, kad bėgiotų vandens lašas ir, pavyzdžiui, mums reikia pakepinti daržovės prieš verdant sriubą. Ir dedu tada į pilu aliejus, dedu svogūnus, pakepinu morkas, pakepinu viską savo puikiausiai, pakepinu viską užpilu ir viską dedu savo puikiausiai gaminti. Idealus puodas balandėlėm troškinti, cepelinam virti, liežuviam virti, sriubai virti. Nu ir viskam, kam mums reikia puodo. O targi toks gražus, kad jas su juo galima serviruoti ir į stalą. Dangtis puodo yra metalinis, todėl su juo galite drąsiai dėti ir gaminti į orkaitę. Į orkaitę negalima dėti, jeigu puodo dangtis yra stiklinis. Puodas puikus, gražus. Na ir kai mes gaminsim, jeigu aš jau kalbėjau apie sriubas, apie daržovės, žinoma, mums reikia kiaurindžio. Ir pavasaris, žalumynų metas, tai kiaurindis mums tikrai pravers. Bet aišku, kiaurindžio reikia ne tik žalumynam, reikia, kai norim uogas nuplauti, reikia, kai norim ten nuplauti kokius nors grybus, arba net mėsą kokią nors puikiausią, ar makaronus nukošti. Mūsų kiaurindis yra toksai susiraukšlėjęs. Jisai susiraukšlėjęs yra ir iš išorės, susiraukšlėjęs yra ir iš vidaus. Ir turi labai daug skilučių, neatsimenu, kažkada buvom suskaičiavę, kiek yra skilučių, bet aš dabar tikrai neatsimenu. Ir kojas dar turi, kad būtų patogu padėti, jeigu reikia, kad kažkas nuvarvėtų, puikiausiai guli taip. Ir dar turi čia įsikišusi snapą ir turi rankeną, kur yra tuščia vidurė su oro tarpu, kad būtų stipresnė, stabilesnė ir, aišku, neperkaista plastikas, bet jau tokiu atveju tikrai niekas neperkais. Ir tada galite kabinti, jeigu norit, va tokiu būdu nuvarvinti. Tai grįžkim prie to raukšlėtumo. Tas raukšlėtumas reikalingas dėl dviejų priežasčių. Iš išorės, kad mums fiksuotųsi ant dedamos kažkokios talpos, jeigu yra mažesnė, o iš vidaus tam, kad mes galėtumėm nuplauti įvairiausius nešvarumus. Pavyzdžiui, jeigu jūsų yra grybai, ten kokie labiau žemėti, arba reikia tas pirmasis bulvės nuskusti, kad nereiktų kiekvienos skusti, dedam bulvės, įdedam vandens, užpilam vandens, kad jos būtų drėgnos, nuplaunam nešvarumus ir tada uždengia dangtį, paprasčiausiai purtame ir į tas bangeles tos bulvės ima tarsi ir nusiskuta. 1, 2, 3 ir paruošta. Tai dabar dar prijungiu ir antrą kiaurindžio dalį. Kiaurindis yra dvigubas, todėl jis turi du kiaurindžius, didelį ir mažą. Didelis tūris 2 litrai, man atrodo, buvo. Jo, 2 litrų kiaurindis, o mažiuko nežinau, koks tūris. O čia parašyta, 400 ml. Du puikus kiaurindžiai, kurie gali būti naudojami tiek kartu, tiek atskirai. Tai kai naudojate kartu, jums mažiukas kiaurindis padės tada, kai jūs norėsit, pavyzdžiui, nupylėt makaronus ir norit juos pilnai nusausinti. Va, gali taip nusausinti. Arba prisiskinėt braškių ir norit jas neniurkant nuplauti. Prisipylėt kibirą vandens, gal kur sodė ir taip žungt. Tai yra, kad nepilti tiesioginio vandens, kad jų visai nesuniurkite. Bet galima netgi plauti tokiu būdu, jeigu čia kažkas yra tokio lepesnio, tada ant viršaus uždėti arba tokiu būdu kiaurindį, arba tokiu, ir pilti vandenį per šitą, tada vanduo bėgs tarsi ne tokia stipri tiesioginė srovė. Dar mes juokaudavom, kad tokį kiaurindį turi, kai važinėdavom ypatingai vakarėlius, turi turėti kiekvieną tu parvarę demonstruotą mašinai. Ir jeigu reikia susistabdyti automobilį kažkam nutikus, tai puikiausiai galima daryti taip. Taip, kiaurindis dar tiesa. Jeigu gaminate Filadelfiją surelį arba norit gaminti, bet neturit servofikso, tą gali daryti ir kiaurindyje, jame galite nuvarvinti ir varškę, nuvarvinti ir tą Filadelfiją surelį, kuris ten per naktį turi nutekėti, ir jis gali būti naudojamas ir kaip sūrmaišis. Ir jeigu gaminate velykom tą varškės paschą, jis gaunasi, kai nuvarva, išsiema tokios labai, labai gražios formos. Na ir keliaujam toliau. Jau tą techninę dalį įžiūrėjom. O kitame puslapį jau prisigaminom valgyti, tai reikia kažką serviruoti. Ir izoduo serija visada yra labai paklausi.
jinai nedažnai būna pardavime, bet jau kai būna, tai džiaugiasi visiškai visi. Ir dabar, kai jau pavasaris ir visi bėgsim į kiemus kepti šašlykų, pats tas laikas. Kaip sudarytas įzaduo dubuo, mes jau, kaip minėjau, juos turim trijų dydžių, mažiausia galima gauti dovanų, 2,5 ir 3,5 galima įsigyti, principas jau visų trijų yra vienodas. Jis sudarytas iš dviejų dubenų ir tūris yra rašomas ne išorinio indo, o vidinio. Jeigu šito indo tūris yra 3,5 litro, tai vidinis indas, va čia taip ant dugno ir parašyta, yra 3,5 litro, o išorinis indas yra berods 4,3. Taip, neapgavau, 4,3. Juos galima naudoti kartu, va taip, va sudėjus, va vienas į kitą. Kartu naudojasi tada, kai mes norime palaikyti temperatūrą. Pavyzdžiui, išsiveriam cepelinų va šitam puode, perdėjom į štai čia, uždengiam dangtį ir dangtį susidengia dviem būdais. Galima uždengti, kad nebūtų kiaurymės, tai yra neišeitų šiluma. Galima uždengti, kad va taip, kad išeitų šiluma. Tai jeigu uždengiam taip, tai dengiam tuo atveju, jeigu norim įstatyti va šitaip va šaukštą, nes prie jo dar yra ir šaukštas. Tai taip galima naudoti dvigubai, jeigu norit palaikyti karštį ir jeigu norit palaikyti šaltį. Tai nėra termosas, tai yra indas skirtas serviravimui, tai yra kažkurį laiką jisai palaikys, negaliu pasakyti kiek laiko, tai labai priklauso nuo įdėto maisto kiekio ir tai priklauso nuo aplinkos temperatūros. Bet šitą indą galima naudoti dar ir kitų būdų, jūs galite iš jį paversti dviem indais. Šitas bus su nesandariu dangčiu, o išorinis bus su puikiu sandariu dangčiu, kurį galėsite panaudoti. Ar ten vištai mėsai marinuot, ant stalo padėjau, uždarykit, ne ore, ar salotom pasidaryti, ar kažką tai transportuoti, ar kažką tai laikyti. Va štai šitai puikiausiai galima sudėti. Tai taip galite naudoti visus indus, visiškai vienodai, tai yra 2,5 litro irgi lygiai tas pats funkcija, kad galima naudoti kaip du atskirus ir kaip vieną. Ir dar atskirai turite šaukštą. Tai jeigu tuo metu, kai aš nenaudoju šitų indų, šaukštas vis tiek pas mane stovi prie visų įrankių, nes jisai toks smagus, nerealiai smagus, bet kuri salotas, kai reikia įdėti, išmaišyti, kažką pamaišyti, tai yra turbūt pats smagiausias šaukštas, kurį aš turiu namuose. Kai jūs nenaudojat šitų indų, jūs galite juos sudėti tokiu būdu, taip, vieną į kitą, arba atvirkščiai, jau kaip norit, galima ir va šitai paguldyti. Bet aš mėgstu dėti į mažesnį, didesnį, tada matau, kas yra kas. Ir tada tokiu būdu mes sutupdom šitą pusę tik įlinkimų, sutupdom šitus, vienas į kitą sudėdam, taip, kad jie užimtų mažiau vietos mūsų virtuvėje. Bum, viskas guli. Taip, tai aš juos tuoj sukonstruoju, kad čia man gražiai stovėtų ant stalo, tai kaip minėjau, turime pardavime 3,5 litro su šaukštu, 2,5 litro su šaukštu ir mūsų mėlyjam klientam, kurie užsisako už 160 eurų, jie gali gauti dovanų 1,5 litro su šaukštu ir plus prie jo dargi gali gauti padažinę. Padažinė atrodo štai šitaip, jinai yra jos išorinė dalis yra 550, o vidus yra 400 ml. Neapgavau, taip neapgavau. Irgi galite naudoti kaip atskiras dalis, galite naudoti kaip vieną. Ir jisai turi va tokį va samtelį. Tai jeigu čia sudėjote cepelinus, čia bus jūsų spirgiai, pavyzdžiui, ant stalo. O gal koks nors ten grietinės padažas ar taip toliau, ar taip toliau. Tai tokia mūsų gražioji zoduo serija. Jinai štai čia brošiūros trečiam puslapį, trečia tokiam, ne puslapis gaunas, o lapas. 1, 2, 3, 4, 5 puslapyje viršuje. Ir daug kas klausia, aš labai dažnai klausiu vadovių, nes kai mūsų klausia, kokiam gaminiui mes norėtumėm nuolaidos, kokiam gaminiui mes norėtumėm nuolaidos. Ir labai dažnai sako, reikia tortinį nuolaidos. Jei nuolaida būna retai, bet kai būna, tai tikrai visi labai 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 džiaugiasi tortų kepėjai, nes alternatyvos rinkoje, bent jau aš nežinau, gal dabar ir atsirado, bet prieš keletą metų tikrai nebuvo, aš vaikščiau po parduotuves ir apžiūrinėjau tortines. Tai tokios stabilios, tvirtos, kokybiškos tortinės iš tiesų nėra daug parduotuvėje. Joje galite nešti didžiausią, netgi 4 litrų tortą, 4 kilogramų tortą. Viktorija buvo nesenai va iškepusi Napoleoną, jisai buvo 4 kilogramų ir tą Napoleoną jinai lengviausiai atsinešė savo tortinį. Kaipgi ta tortinė atrodo?
jinai sudaryta iš dangčio, dangtį tuoj parodysiu, jisai irgi išsardo. Neišmeskite schemos, kad paskui žinotumėt, kaip surinkti, kai išardysi dangtį. Ir pagrindą. Pagrindas turi lygią dalį ir turi dalį su skiriukais, jeigu jūs norite ją naudoti kaip serviravimo centrą. Jeigu mes norim uždengti, tada įdedam štai šitus knypsius, užleidžiam va šitokias va fiksacijos dalį žemyn ir viskas, galime neštis. Tiesa, tortinė gali būti arba aukšta, arba žema, tai aktualu, jeigu jūs čia, pavyzdžiui, princesijai padarėte kažkokį tai pyragą ir nereikia gimumo aukštos tortinės, ypač jeigu mes norim dėti į šaldytuvą, netgi ir vežantis mums tada nereikia, tai daug patogiau tokia, bet jeigu padarot aukštą tortą, tada bum ir keliaujate savo su aukštu tortu. Kaip dabar išsiardo, kai jūs norite plauti, pavyzdžiui, tai tada, oi, uždėsiu, taip man bus patogiau. Tai tada jums reikia atrasti tokią vietą, va, atimam ir parodysiu, ten yra tokie brūkšniukai, kai mes sutapatinam tuos brūkšniukus, va, radau, brūkšniukas, bum, tortinė išsiardo. Taip jūs galite plauti ir ne vien tik dėl plovimo, ją taip galima išardyti, jūs galite padaryti didelį torto žiedą. Tai jeigu jums reikia didelio torto, pavyzdžiui, dugna ten kokius paidėjo susmulkintus sausainius su sviesto, ant viršaus kokį ten kreminio sūrio kremą ir turite didelį kreminį tokį tortą. Tai galima naudoti ir tokiu būdu. Ir kaip dabar surinkti, nes čia būna daugeliu paslaptis, nes visi bando įsukti šitą dalį per viršų. Jinai neįsisuka per viršų, jūs ją turite įdėti taip, kaip išėmė. Tai yra įdeda va taip per vidų. Ir tada žiūrim vėl, kur yra tie brūkšniukai mano. Vienas brūkšniukas. Va. Tie brūkšniukai, kai susitapatina, mano tortinė atsistoja į tą vietą, kad aš galiu vėl ją taip va išsukti. Tai yra toj schemoj. Tai jeigu galvojat, kad nepavyks, tai neišmeskit. Bet tikrai visiems pavyksta. Tortinė. Kai gaminam tortus, mums reikia plakti, reikia tepti. Ir turime įrankių rinkinuką, irgi tokį susietą su tortais, bet puikiai tiks ir ne tik tortui, galėsit ir omletą paplakti, ir paskui tą omletą apversti, lietinius blynus paplakti, ir tada lietinius blynus versti. Bet gaminant tortą, tai mes, pavyzdžiui, išplakam kremą, ir tada tą kremą tepam ant torto, tokia ilga mentelė, labai patogu tepti, nes labai patogi jų forma. Keliaujam toliau. Dar vieną puslapį išnagrinėjom, o kitam puslapį kvepia pavasariu. Iš tiesų kvepia pavasariu, nes mes turime Aloha seriją ir turim du rinkinius. Turim didįjį rinkinį ir mažuliuką rinkinį. Kodėl tai padaryta? Todėl, kad didelių dubenų dažniausiai nereikia labai daug, bet mažuliukų dažniausiai mums reikia dar daugiau ir papildomai. Tai tokių rinkinių galima įsigyti netgi kelis, jeigu jūs ten norėsite serviruot gražiai stalą ir žaismingai įvairiausiais ten ir alyvogę susidėsit ir kokį mišrainės mažesnį kiekį ir kokius užkandukus. Tikrai viską labai labai gražiai susirviruos. Visi dubenys Aloha yra vienodo principo, tokios elegantiškos formos, išorė matinė, kad netaip raižytųsi, vidus lidus, dugniukas matinis ir jie turi sandarų dangtį. Dangtis yra lankstus ir jis yra sandarus. Paprasčiausiai uždarom kaip ir visų apvalių dubenų, aplinkui išleidžiam orą ir viskas, mano dubuo uždarytas. Ir juos galima naudoti ir aukštinkojom, jeigu jūs įdėjot kokį pyragėlį ir norite uždengti, irgi puikiausiai tai galite padaryti. Galite naudoti kaip kupolą, jeigu lėkštėje guli koks nors, pavyzdžiui, sumuštinis, kad jisai neapžiūtų, galima jį uždengti. Kai nenaudojam, jie puikiai susideda vienas į kitą. Tiesa, kokie tūriai. Mažiuko rinkinio yra geltonas 450 ir štai šitas yra litrinukas, o didysis yra 2 litrai, 4 litrai ir 7,5 litro. Tai aš dabar jums parodysiu, kaip fantastiškai gražiai atrodo, kai mes sudedam visus tos dubenis vienas į kitą, galėsit, jūs nenaudojat ir norit kažkur tai juos pasidėti. Ir dangčiai labai spalviškai gražiai žiūrisi. Ir patys dubenis atrodo, tai gražiau sudėsiu. Va. Ir patys dubenys iš tiesų atrodo fantastiškai. Taip sudėjot ir jie neužima daug vietos. Nerekomenduoju uždengti sandariai, jeigu dangčius dėsit ant viršaus, tai tik užvoškite arba dėkite juos po apačią. Gražu, patogu, kompaktiška ir tikrai reikalinga namie
įvairiausiam salotam, mišrainėm ar net vaisiam susidėti kažkur ten stalo, tikrai jum pravers. Ir liko man visai nedaug, jau ką gauna klientai, jūs žinote, tai ką mes dar turim visada turėti po ranką, mikropluošto šluoščių. Jų mes turim katalogą įvairiausių, bet balandį mes turime universalias. Ką reiškia universali, tai reiškia, kad jinai labai plačiai panaudojama. Aš jas labai mėgstu pagriebti su savim, kai kažkur tai vykstu, tai ar kėdę reikės nuvalyti, ar dviratį reikės nuvalyti, kokį ten lauko stalą, ar viduje kažką reikės pavalyti, jos nedidelės, va štai tokios vietos daug neužima, bet pilnai užtenka va tokiam pavalymą. Tiesa, kas tas mikropluoštas ir kodėl geriau valyti su mikropluoštu? Mikropluoštas tai yra toks pluoštas, kuris padarytas iš supinto labai plono siuliuko, su plauku net nepalygins, jisai daug plonesnis už plauką, jisai supintas ir taip gaunasi, kad tarp jo, tam siuliuke labai gaunasi daug kilpučių. Ir kai mes valom, mūsų nešvarumai nečiuožia kažkur tai, kai būdavo senovinių būdų su maike valome dulkes ar valom kažkokius nešvarumus, tai mes pastumdom, biškį pakeliam į viršų, o čia visi nešvarumai lenda į vidų. Lenda, viską kokybiškai išvalo, paskui mums bereikia tik išplauti bukiniu muilu arba išplauti kokiais plovikliais be minkštiklių, kodėl negalima minkštiklių, nes jau užkiša poras ir nerekomenduojama plauti su vat, medvilniniais visokiais daiktais šitoje skalbimo mašinoje. Aš dažniausiai atskirai sumetu visą šluostės ir išplaunu, nes nuo medvilinių daiktų gali į poras patekti įvairiausių medvilinės dalelyčių ir tada irgi jūs, kai valysite, jum pukuos. Tai ką mes valom? Valom virtuvės spinteles, virtuvės stalviršius, viduj, kai ką reikia pavalyti, plytą va šitą va keramikinę, nu žodžiu, virtuvė idealu. Tvarkot namus irgi, taigi sienos visos, aš žinau, kad kiti perka tas baltas kempinėlės, kad plauti sienom. Puikiausiai pasidrėkinat šluostę ir puikiausiai galite nuvalyti lygiai taip pat kaip su to balta kempinėlė. Tai tvarkot namus, pasiemat su savim kažkur tai vykstant ir džiaugiatės benaudojant. Tiek, turbūt tiek mūsų pasiūlymų. Tikiu, kad jums patinka, tikiu, kad jūs jais pasinaudosit ir besidarbuodami užsidirbsite visas dovanas. Žiūrėkit, kokia graži geltona prabangos serijos kolekcija su naujais geltonos spalvos dangčiais. Jie tiesiog kvepia pavasariu, čia viskas tiesiog kvepia pavasariu. Apie aktyvumą šitame video aš nepasakosiu, tik tai noriu palinkėti, kad užsidirbkit viską, kad duoda kompanija. Padovanokite savo ir linkiu jums nuostabaus ir šaunaus mėnesio.